Ai, tu su pirštinėm būčiau saiks, jeigu esi, žinai, sobin krapšti pirštų, pakiša po nosį, iškart pašok. Bamba labimba, šlimba radimba, labas vakaras, nes jau ketvirta valanda ir ketvirtadienis. Ketvirtadienį būna geta, nuotykiai. Ir šiandien Romis ir priplanavęs visokių dalykų. Dabar jūs galvojat, kodėl Romis plaukai neryžė? Tuoj labai viską paaiškinsiu. Čia būna serverio klaidos, matot, kai suki ratu ir spalvos būna vaivorykštinės, va, ir tokia, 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 tokia. Kaip išspręsti tokią problemą? Tai jeigu jums kartais netitinka plaukų spalva, kokią pasidarėt, ir jūs tai biesina, man asmeniškai tai belinka biesin. Nes tu pagalvok, tau personažas ir ryžagalvis. Ir kad būtų ons ryžagalvis, ons turbūt ryžagalvis. Labai lengvus dalykėlis, kaip gal išspręsti šito problemėlį. Tai viskas, ko jums reik padaryt, nuėt į savo miestelį kirpyklą. Ir kirpyklo pasikeisti plaukus. Į bet kokius ir atgal sugrįžti į tus, kur buvo prieš tai pasidaręs, žiūrėkit, kas atsitinka. Spaudi enter, taip. Viskas. Problemą išspręsti. O, kit problemą neišspręsti, miestą neužkrauna. Nu, bet ne tam esmė, tau miestą tu jau užkraus, kartas bunka tik va, šita. Kartas bunka, miestą tik prisijungi, neužkraun, bet čia jau techninė dalyka. Tai va, čia toks dalykėlis, tipsas jums, jeigu norit, lengviausias būdas. Aš iš pradžių darydavau, restartindavau game, restartindavau kompą, ištrindavau catch, bet viskas šitais easy squeezy peasy lemon tweezy orange pineapple. Tai rums dabar labai norėtų jums pristatyti vieną paprastą dalyką. Tai ir spacebar salons, afigins salons, afigins kompiuterė, afigins pelis, afigins klaviatūras, afigins atributika. Atributika gali 10% gauti naudodami kodą. Svarbiausia, ko tik norit kuprienį, pasiimkit 10% gausit. O jeigu ne internetu perkat, o užsuksit į Ogmės miestą į parduotuvį, tai sakykit, Romis arba Romios pusbrotainis Ginteris atsiuntė į sutvarkys jums tus rekaliukus. Šita vyrieslek. Jeigu jūs norit būti geri rimti vyrėja, jums reikės geresnį kompiuterį, o tą spacebar surinks jums patį geriausią. Kotin detalis galėsit susikombinuoti pats. O jeigu šitą žemaitį žodis aksesorių kokių nors reik. Žemaitis žodis, ko norėt. Aksesorių reik. Užėndat, pasibandykit šitą ausinis, pasibandykit klaviatūr, pasibandykit pelį, išmėginkit pelės kilimėlį, ten visko turaniai. Tai va, užsukit, pamėginkit. Nebūkit Kleopatrasi, būkit biški paprastesni šitą. Važinėjai šitą visokiais raudono mašinom. Ai, galvojat pamiršau? Nepamiršau, praeits epizodas kaip baigės? Laukite tiesinio. Tai dabar važiuojam į paskutinio epizodo tiesinį, kaip pasibaigs ta roleplay situacija. Davai. Nesuprantu, ką žiūrėjau. Nu tai kai Romis durelis užtrenkė. Bet laukit. Suprantat, mes negalim išeiti, dujos yra labai nuodingos. Mes pabaigsim darbus ir kada tuo atveju. Kada jūs baigsit? Pakat, paklausiu, plytelių keitėjas, oi. Įdomi roleplay situacija, kažkas dar kažką įdomaus. Davai. 3-4 minutės bus baigti. Gerai, tvarkoj, bet ginklų nenaudojame. Nenaudosim, nes sakau, čia mūsų darbas, mes visiškai gražiai išeisime. Sakė, kad išeisiu į lauką už 3-4 minučių, ale pabaigė darbus ir toj susikrausim už šmutkės ir išeisim. Pasakyk, kad visus vis tiek turėsim patikrinti. Pasakiau, turim, sakiau, pakalbėsim laukia. Kolegis, kas nors galinį išėjimą irgi žiūrėkit. Tai viduj 4 asmenys, nematau nei pas vieną ginklą šiuo metu. Įdomus asmenys, kaip sakant, vienas rūko. Kaip ir čia tokia įdomesnė situacija. Kalba per raciją su kažkuo vienas asmo. Kiek ten yra pareigūnų prie to vieno kampo? Čia kažkuom negeru kvepia, hebra. Šerlokas Holmesas gal busit? Ne, kolegsi, labai daug įtarimų. Gavom iškvietimą, kad šits banks įplėšėms. Yra kažkas čia. Taip, esam. Klajaus tada nuodingas medžiagas, ištraukiam iš čia ir viską. Filtrus pajungsim ir galėsim išeiti, tada ir galėsim. Kiek jūs yra viduje? 3. Meluoji. Nu, nemeluoji. Jūs 4 esat. Nežinau, kaip išėjo. Čia labai įtartina. Sraigtasparnis, tai pamatė 4 asmenys. Iš tikrųjų čia meluojant gerai. Mes turime šiluminį sistemą. Išvidinat patalpas dabar ir išėjant per pakeltum rankom 4 asmenys. Tai tipo ginkluotų asmenų nėra, įkaitų nėra. Tu vienas turi ginklą, nes pats pasakė, kad iš jų yra tas vadeiga ir tipo tu pat šiuosi savo ginklą, bet tik tais pistoletą. Bet įkaitų nėra. Viskas, rakintos darys. Ir melavo. Nežinau, nėra. Jau yra tik 3, o ne 4.
4 yra 4, vienas tupi viduj banke giliau. Vienas tupi grinai ten prie banko saugyklos. Visas pakeltas, be problemų, mes liko vienas asmo. Eikit, atvieskite dar vieną. Pačioj saugykloj, po kairiai jums bus, jei neklystu. Nebėkit visi tą vieną vietą. Porą metrų nuo jūsų, jum po dešinę, va, tiesiai kažkuris vienas į jį žiūrit kažkur toliau. Tas, kuris su naikvižino ant galvos, tau po dešinę 5 metrai. Tai čia jau pačioj saugykloj. Reiškia saugykloj ir užrakins. Čia jie tipo bus įnešę jį. Galimai, jo. Palai, nuo šimą. Reikės iškvies gal banko valdininkus, kad atrakintų duris, arba laušiam. Kaip uždarėm, ką uždarėm. Ui, tai čia biškiai smells like shit. Kodėl vienas toj, voltė? Nieko nežinau. Nieko nežinai? Pausit visi surakinti apie iškoti. Be problemų. Matau, tas asmuo stovi ten leikupė dabar, sukaukia tokia pačia, jeigu neklystų iš iluminio, kiek galiu spręsti. Kalba apie raciją šiuo metu tas asmuo saugyklą. Konfiskuokit racijas, kad nes dabar šneka, jisai va vėl šneka. Non stop. Patikrinkit kameras, jeigu matysis, tai jo. O kokie čia darbai buvo atliekami? Nes galim pakelti policijos vardą ir tipo už... Valymo, viskas keitėsi, plytelės, viskas perdaryta, viskas šiuo. O kokį kiekį banko valėt? Ta prasme kiekį. Nu ta prasme, kur ką daryt? Ateikit dabar su manim, atraginkit jūs visus. Seifų cheminio nereikėjo, nieks neprašė. Čia galbūt, kai grežiai užkabin galėjo saugiklius kažkokius, dėl to jiems iškvietimas gavosi. Aš tai manyčiau, jie tikėjos, kad helis neatskris. Patys dabar supranta turbūt. Šiaip labai graži mintis, jeigu Helio nebūtų. Galiu iš karto pasakyti, kad yra vienas ar du šaunamieji leistini ginklai. Tai yra mūsų, bet kadangi mums darbui nereikėjo, tai mes pasidėjome į darbą. Tiesiog atrakinta. Ginklai kam priklauso? Algis bus. Jo, aš pavalgęs, dėkui. Klausiu, ar Algis tu bus? Sakau, Algis bus. Pavalgis. Yra pastebėtas neaiškus automobilis priešais flyką, banką, pačioj, palei keliuką. Galiu apšviest, patikrinkit vienas ekipažas. 240 pakelių bagažiniai kokaino. Nuo paleto pusės geltonas automobilis. Man atrodo, paėmė įkaitą, bros. Kuo mes įveikiam? Informacija, taip, yra paimtas įkaitas. Aš esu medikas. Supratau. Gerai, mėgis, žiūrėk, važiuok, nes čia misija vyksta, čia važiuok iš atgal link paletą, tai kit pus nelabą gal pravažiuok dabar. Tai dabar pataisot mašiną arba privarot naują. Tai reikia mechanikų sulaukti ratų, keturių reikės. Nusileisiu vienas tai asmuo į heli peršoktas, kur... Tai palauk, tada skambinsi mechanikams, sutvarkys tą mašiną. Kuri čia tavo mašina, šitą busiukas? Gali duot savo. Aha, čia tokį bairį vyksta, malodės. Tai mes turėsim, tiesiog iš keturių mašinų surinksim atsarginės padangas ir sudėsim tau. Ne, aš manau, duokit mums savo vieną mašiną, bus paprasčiau. Ta prasme, jos sekamas yra. Ne problema. Pala, ateikit čia į vidų, ateikit į vidų, ateikit abu. Tai gali su snaiperiais būti problema. Dabar šitas pareigūnas, kuris pas mane rankose girdi, šitus racijas ir telefonus išmeskia į galę. Patraukit tarnybinės mašinas truputį, kad nesugalvotų jiems tarnybinio. Sakysim, kad tarnybiniuose yra šiti GPS sekikliai, tai neims. Prašaukit galinę kairę padangą su taizeriu, kad negirdėtų ir pastatykit mašiną taip, kad ta galinė padanga būtų į išorę, kad nepastebėtų. Va, gerai, ir šauk ir atbulom, pavažiuok, dešinės pusės galinį ratą pramušk. Žodžiu, aš turiu poziciją prieš į banką. Gerai, privaryk mašiną prie durų. Važiuok, važiuok prie pat durų, pastatyk ir tegu lipa. Pasakyk, kad jau mašiną gavot. Aš gyvas dar. Ruomi savo mašinėkį pastatė šitą prie... Ką tik prašatas galutinis sprogo. Net sakyt, važiuojam, paimsim naują. Sakyk, važiuoju, paimsim naują, tą sutvarkyk šitą, išvažinė kurą, jeigu 20 ir viskas. Kiebra, dar mašinai, nedavažiausiai jau žinojo, kad padangas sprogus. O, gudrus. Sakykit, išvažiavo, paimt kitos mašinos. Aš čia ratais pavažinėsiu, sakykit, nuvažiavo, kai komisareto pakeis mašinos. Manęs prašo, kad tipo, įsėstumėte mašiną, kurią duosit ir prasuktumėt čia per kelią ratukus, kad įsitikint, kad nėra šitų spinglių. Gerai. Sakė, paimsit vieną iš įkaitų, iš jų, ta prasme, iš kartų nušaus mūsų kolegą, tai jokių durnų sprendimų, kebra. 10-4. Nieko, jie neveikia, kol kas viduj stovi, tiesiog nešasi, vieną ant rankų nešasi, jiems įkaitą turbūt į mašiną. Traukia draugą iš Volto. Ne, tik jie, man atrodo, tik pabėgti nori viskas. O jie suvokia, kad jiems be šansų, tai? Nemanau. Jie čia tiesiog norėjo išsisukti su tuo paslėpimu tam seife ir panašiai ir nesigavo, bet jo, kad įkaitą paima, tai negerai. Nu, bet kiebra, respect. Respect, kad vat sukūrė tokį RP,
tokią situaciją, kad jie norėjo paslėpti savo naparniką banke, po to jaučiu sugrįžti vėl įsilaužti, kad galėtų paimti tos pinigus ir išsinesdinti. Na, tai kokie dar reikalavimai, ko jie neįn lauk? Nežinau, tiesiog nieko nėra pridur. Keičiasi jų prašymai, sakė, nori savo audinės galėtų žalios. Kas šiai pageidavimų koncertas? Aš sakau, vienas sugalvoju kitą. Sakyk, užakintą mašiną. Pasistenkit nepaleisti šitų iš banko, kol negrįž paukštis, nes Los Santose pamėsit paskui. Mes dar tarėmės, jūsų kolega... Praneškit, kai nebesigirdės. Kuris lėto nėra. Nu tai ten į kampą, į kraštą. Oi, tai smirdės, svalėti. Nu tai užsimanė, tai va būtent, mes dirbam... Komisarietą gaišinsim taip pat, kaip jie mus gaišina čia. Nes iš pradžių buvo geras RP, dabar pats susimėti, pasimėti savo planuose ir dabar neaišku, ko jie nori, kas kaip nori. Tai beveik buvo good, beveik buvo žiauriai pagirtina, gavosi. Rankas pakelėt po vieną, promis rakinkas šnotakis. Tik atsikelė po miegą, į bankį. Ir rakinti, tai kam jūs rakinat? Būsiu dar su kartelė surakinam ir atitinkamai. Dėl to kažkam suveikia padangų, prašau, prapis. Baudos, ane? Gražiai savo, niekur neinu, kuračiu vis tiek rakinu. Kam jums rakinat, jeigu niekur neinu? Visi supakuoti? Visi sustojate. Visi gausit po 100 viešų. Ups. Na tai va, toks siužetas buvo sukurtas RP situacija. Aišku, ten užsitėsė daug ilgiau negu turėjo, bet overall, Hebra, well done, kad... Kūrėt tokias RP situacijas, tada įdomiau veikti ir kaip policija, jau netiesiog gaudyti už greičio viršėjimą ir ten tikėtis, kad kažkas įvyks. Sukūrėt roleplay situaciją, kur mes turėjom dėrėtis, tvarkytis, laukti, žiūrėti, siūsti, patys mėginti, kaip jūs sulaikyti geriau, jūs kaip pasistengti, pabėgti ir ištrūkti. Tai aišku, nesitikėjot, kad atsiris sraigtasparnis su šiluminiais, tai čia promachas buvo, bet Hebra, respect ir dabar varo persirinkti, nes šį vakarą yra... anekdotų konkursas, tai Romis vakarui turėtų išsirinkti gerą kostiumą ir atrodyti gerai, tai skriejam su vėjeliu, o kaip ten sako, žinai, dainos žodžiais, nulėk pas ją su peileliu, saky, kad pjausiu gabalėlį lašinių. Žinau, kad žodžiai netokie, bet pakeičiau biškį žodžius, kad už copyrightą neduotų. Tai va, varom rinkti Romį gero kostiumo. Nu šitą ruomis pasipuošim, šitą gražus keduką, viršus priderinom visko dailę, vodinis kelnis įspaudė ruomis. Nu ko, važiaujam papatruliauti paskiau, aišku, važiausiam į pageidavimo anekdotų konkursą, pažiūrėsim, kas ko surengs. Darov. O, zdarova. A, girdi? Nu. Kas čia pasistatė mašintė? Neįsivaizduoju, čia aš jau norėjau atimti teisės, kas čia vairauja. Iš kolegų bus? Būs greičiausiai, savo patikrinti, kam priklauso. O ne tavo mašiną pastatyti, kad... Ne. Pažiūrėk, eino ir konfiskausiam jaučiu. Kolegas, mašiną toj konfiskuosim. Nu kas tai pasiparkoja mašiną? Čia ne Maksimos aikštelė, ką galėtum kaip nori. Čia bus Hotel 50, Andrius Hitleris. Kun, jūs vyra šį vakarą? Nieko, renkam dantis vienam žmogui. Skundžiasi, kad pareigūnai jam dantis išlupo. Tai p***kit iš ko jis lais, jūs įrenk pats? Ta patys sakiau. Nu va. Aš į vakar užsijėmį vakarį, nu dešimtas. Oi, ne, tikrai. Nu, rašiau, reikės, žina, biškį apsauginių, darysim anekdos konkursą, gal su sugužės liaudis pažiūrėsim, ką bus. Jo, galėsim žiūrėti. Dalyvausi, kolega? A, nežinau dabar. Sustabdo mašiną. Užgesinam variklį. Nu, mum dabar jau p***. Man atrodo, tu teisus. Inspektorius Romis Kelkraštis iš Sendri Šorko misarijetą. A, girdi, Romi, aš tave pažįstu. Tu mums nepažįsti, aš nežinau, iš kur tu mums vardą žinam. Pažįstu aš tavą, žiūri, žinok, biškį YouTube'ai. Buvau skaityti moki. Oi. Vairuotos, pateikiam vairuotojų pažymėjimą. Palaukit, reikia tada juos išlapinti, kad jiem nepaduočiau. Koks yra 31, dar kolega tai tam lauki, kur jūs tai nepas. Kaip matau mašin dviveitį, jūs čia kiek? 4? Jo. Visas kategorijas turi. 2. Tai matau, užregistrau tai ir dviveitis. O važiavot 4 asmenys. Nu tai rašykit baudelį už huliganišką. Galiu įspėjimą duoti, šiandien mano tai kaip į geresnį ir turi kokį nors anekdotą gal, pralinksmį dainą. Nu turiu. Davai šauk, mainas, jeigu geras anekdotas baudos nebus. Jonukas klausia Marytis, ar nešiotum batus, jei neturėtum kojų? Nu ne, tai kodėl jie menuką nešioju?
Medinis. Neblogs. Medinis, bet geras. Neblogs. Užskaitysiu. Įspėjimų. Dausiu griežtį įspėjimų. Žiūrėkit, kiebra, davai, nu... Pasiimkit savo mašiną, kas nors garažą, čia už nugaros pripatį. Tai mes ir važiavom į garažą. Davai, geros dienos, žiūrėkit. Vyra. Nu tai hebra, jūs dviese bėgat. Šį vakar bus renginuks. Žinot, neskaitėt laikraštį? Ne, neskaitėm. Paskaitykit laikraštį iki miestelios. Prie renginių skilties yra prašyta. Lauksiam. Gerai, jūsų gero. Gerai, jūs dviese bėgat iki... Jūs dviese bėgat, sako. Jo. Maladės. Hebrite, aš žinau, kad jūs žiūrit video ir va kaip dabar šitoj mašinių šoko, o Romy, čia techniškai yra metagame, nes į YouTube įkeliu video aš kaip Simas, o Romys yra personažas. Romys šitų video į YouTube nekelia, tai ką jūs ir be pamatytumėt YouTube kanale apie Romy ar apie kitą mano personažą Gintarį ir jūs mėginsit tai pritaikyti žaidime, tai bus metagame. Ir jeigu adminai tokį dalyką užmatys, jie pilną teisę turi jums išrašyti baną. Pasidomėkit plačiau, kas yra metagame, tai va, išorinės informacijos. Šiuo atveju svarbiausia daryti video, naudojamas palengvinti žaidimą viduje in-game situation, tai yra metagame. Tai kebra, nesakykit, o Romy, nebent mes buvom anksčiau kažkur susitikę, aš gal ar baudą išrašiau, ar buvom ten personažkį, pavyzdžiui, mechanikus, aš atvažiuoju, jie aišku mane pažįsta, nes aš ne pirmą kartą pas juos atvažiuoju ir jie mane žino. Bet jeigu susitinkam in-game ir o Romys darau, čia iškart metagame, nes aš jūsų nežinau, pavyzdžiui, kaip pareigūną sustabdžiau, neprisistačiau. Davai darom kebra gerą RP, nes... Užknisa tas tokie, out of character, tai čia net nenaudokim šito, nebent tai yra miestelio klaidos, be kurių neįmanoma, ten, pavyzdžiui, dokumentas nepasiduoda ar dar kažkas, o out of character, kur yra mechanikai? O tai kodėl tu šitos informacijos negali paklausti in character? Būdamas characteris paklausi, kiebra, ką prarasti mechanikus nuvaryt? Nu, mechanikus nuvarys šitą, čia po dešimtį į kairę aplinko ratą apsuks, nuės prie mechaniką ir sutvarkys tavo ekraniką. Nu, supratot, ko turiu omeny. Tai davai, tepi darykėm, viskas bus normalia. O čia iškaitimas yra. Nu, negalima Katras. Taip daryti. Nu va, tas va su skribelikė, blemba. Sveiks. Sveikas. Inspektorius, Romys būsiu, pasako. Nu, iš manęs kročiai pravardžiavo mane viską ir tada uždėjau biškį, žinai, iš rankos. Atsibodo. A tikrai iš rankos, a ne iš pagalio kokio. Nu, iš pagalios. Iš rankos taip stipriai neužvoši. Užvoši, žinau. Ne, jį pasiveizė, ką pyra apsirengis. Panašku, ir iš kaimo, žinok, jei kaime augis, tai iš rankos gal užvošti. Žinai, tai kaimiečia būn su metalinėm rankom. Vein, pukštį įbaigės. Mm. A pakels tas mechanikas. Žmonių mechanikas. Pakels, nebuvo labai smarkiai užvošta, bet savo neprarado. Bet kaip sako, atjungit. Atjungia. Gerą tokį dėjom. Nu tu jau gerai, išgirdom tavo pusį už prasivardžiavimus, užmetę, palaukėm, ko pasakys. Davai tu, anam kokią amonijaką pakiš turėt pašukt, staigiai. O kuris taksistas čia yra? Mes visi. Ai, tu su pirštinėm būčiau saiks, jeigu esi, žina, sobin krapšt pirštų, pakiša punus, iškart pašok. Tai, žinai, laikau kvapą, kad ne dingtų su pirštinėm. Ai, laika tokia specialia. Jo. Čia vietoje amonijaką, kai nesuveikia, žinai, kai amon... Ne, tas žinok suveik, tas iš numirusių pakel. Tai geriau tu nesimauk tų pirštinių, būk su pirštinėm normaliai. Nu gerai, nu žiūrėsi, matai, nepadeda mane, iškart brūštą patarlioji, tai matus dryžiai rūdė, žinai. Nu, iškart Hitler jau sūsus padara. Sveiki. O! O! Atgava. Biškinė judė. A, nesigirdė? Ne, nepranešėt nieko. Nu, aišku. Pasakok savo teoriją, kau prisimin, kas čia buvo. Prisimenu, kaip pajutau smūgį krūtinę ir guliu. O tai prieš smūgį kokas buvo? Metalinis kažkas. Kolokas metalinis. Nu. Yeah. Nežinau, patikrinkit jo. O tu nusipelnė? Aš? Taip. Pažiūrėkit mano rūbus, pasakykit, aš nusipelniu ar ne. Nusakyčiau jo. Aš paprastas bolto vairuotojas. Aš irgi bolto vairuotojas. Bet ar ne paprastas, tu išveins žmogį išjungi. Jo. Į ranką išnarino. Ne, vyra, rimta, vesiam bylą susitarsit, nes čia jūs vis bolto vairuotojo, kaip suprantu. Mes prežiai susitarsim. Nu, žiūrėk. Išrašys. Davai, kad nereikėtų jokių įspėjimų, gera nuteikėlė po porą anekdotų šaukit. Ne, tas su marškinės, matos, kas žin, vein. Vieną kaip ir žinu, bet tavo. Skelk. Kodėl suvalkai neperka šaldytuvų? Nežinau.
nes nežino, ar uždarius užgesto lemputę. Ai, geras, neblogs, neblogs. Ai, girdi, suvalka anekdotą. Neskaitėt laikraštį iki naujienų. Užėkit į renginių skelti laikraštį iki miestelį. Nu, einam dabar pažiūrėti. Šį vakar renginuks bus 10 vakarį anekdotų konkursus. Malonė, prašom, užsukti. Nu, davai, kolegai, šauk apie suvalkus vien. Žodžiu, tėvas miršta, susirinko visi giminė. Ir tėvas sako, dukra, tu čia? Sako, taip, čia. Sako, tavo vaikai čia, čia. Sako, tavo visa šeima čia, čia. Tai kodėl virtuvė šviesa dega? Malonės, geras, geras. Aš ir vieną žinau. Nu, skelk, davai. Sustinga du draugeliai, žinai. Sako vienam, sako, ko pas tave, žinai, po kimelinę. Ai, nu tai žinai, čia buvau pas uošvienę, žinai, ten, nusėdėjom prie stalo visi, ten maldą šnekam. Ir tas ta vieta, kur sako, gelbė, bus nuo pikto, pasižiūrėjau taip keistai į uošvienę. Nu tai ir prasleidau. Gelbė, kaip aš napašytavo bičiuko, ne? Grina. Tai va, vyra, šį vakarą anekdotų konkursus bus koks 12 dalyvių, registruotis galės visi. Pirma veita bus posi milijonų iš mon kišenės. Nieko sa. Tai va, davai, važiuoju aš biškį į pareigūninis reikmant, susitvarkyti reikaliukui, susitiksim vakar. Jeigu jį nepasakosit, atėkit į renginį, pasiklausyt anekdotų. Nu, gera, davai. Gerai, mes tėti, a ką tu čia darai? Tai vadinama masturbacija. Tu irgi taip greit darysi. O kodėl? Nes man jau ranka pavargo. Oi. Po tokį vieną. Čia jau stiprusieji.